O, Jokūbai, labas. O, sveikas, Kalio. Ką tu? Ai, nieko, pačio man viena paskaita. Praktikumas, man atrodo, vienas žodžiu, tam žaidžiu Minesweeperį visą paskaitą. Kažkas kalbėjo apie kažką, nu, žinai, kaip visas paskaitas. Jo. O, bus jį, ką tu čia valgai, kažkas tie atrodo? Čia bananas, nežinai. Iš kažkai pradėjau sveikiau maitintis. Pakilo ir mokslo rezultatai, visą kitą. Nori? Ne, aš esu alkanas. Bet ne tiek alkanas, kad valgiu čia kažkokį tais bananą. Man labiau patinka, žinai, visokia ten tie mesainiai, dešainiai. Vakar tik žiūrėjau nuolaidų knygelę Maksimas, tai buvo ten 5% nuolaidos ačiū kortelė mesainiai su jautiena. Wow. Tai su darbu šiandien vakare nusipirkti vieną. Aš kažkaip nustojau valgyti tokį maistą. Nu, visiems savo maistas, o šiaip šiandien, kiek žinau, tau nebūna paskaitų, tai ką tu čia reikia. Tik egzaminas iš 5 minučių. Kas toks? Egzaminas tyrimų metodo, aš galvojau, tai žinai. Ui, prolyti. Sąjomis ir aš dar ne. Na gerai, gerai čia buvo smagu kalbėti su tavim, bet aš gal žinai bėgu. Supratau, paskui supratau, kad nesupratau. Nu kaip, nu tikiuosi 5 šį kartą, bent gausiu, man užtenka. Aš dirbdėsiu tas. Nu, nerūpi, jau užtaisyta. Matos, kas sveikai maitinas. Lengva dešimtukas. Mano, sveikai, ir perlaikymą reikės. Tai gal banana?